Šiandieną vyko Marcelijaus Marcinaičio bibliotekoje vyko paroda mano atšvaitas, kuris, sakyčiau, vyko labai sklandžiai dėl to, kad susirinko labai daug žmonių. Trečio universiteto dar žmonės, įvairių mokyklų atstovai, mokytojai, kuriems tai buvo labai aktualu. Šio konkurso nuostatuose buvo skelbiama, kad organizuojamas siekiant užtikrinti moksleivių įsitraukimą į prevencinės veiklos bei saugios aplinkos formavimą. Ir antras buvo tai, kad skatinti moksleivius tamsiuoju paros metu nešioti atšvaitus bei visų ugdymo įstaigų bendruomenėms priminti apie saugų ir atsakingą pėsčiųjų elgesį kelyje. Taigi mes džiaugiamės su gražia iniciatyva ir laimėjusi komanda, tai yra Viktoro Petkaus mokykla, kuri, manau, kad vaikščios visi prisisegę savo atšvaitą. Individuali forma, savo pagamintas atšvaitas, kada aš esu prisilietęs prie savo to atšvaito, kur tas man yra smagiau su juo vaikščioti ir kviesti visus, kad įsijungtų į šitą gyvenimą, saugų gyvenimą ir visi norėtų noriai eiti su atšvaitais, saugotų save.